Šito pakilimo aš jums velniu per ilgai laukia. Šalinės geros. Ne, šiaip jo, biškai davė emocijas. Ačiū, Rokai. Ačiū, Rokai. Aš tau siūlyčiau pradėti auginti plaukus, kol jie dar auga. Na, manau, gal ir, bet kažkaip man labiau tinka trumpi plaukai. Ok, gerai. Justinai, Inga, ką turit pasakyti apie šitą fantastišką šredinimą ir pasirodymą? Rokai, o tu turi mokytoją? Turiu. O kas jis ar ji? Hagis tik su U, nes per vieną interviu, pamenu, buvo parašę A, o yra iš tikrųjų Hugis, o ne Hagis. Hagis, Rock Hagis. Norėjau tiesiog nusiųsti linkėjimus tavo mokytojui, kuris su tavim dirba, pas kurį pamokas tu eini. Bet jis mane išmokė visos technikos, tad jam siunčiu linkėjimus ir ačiū Hagiui. Tai, kad jūs atradote gitarą, yra didžiulė dovana, man atrodo, visai Lietuvai. Jūsų grojimo technika, oi, man skauda klausyti vien dėl to, kad aš mokėsis tiek daug metų groti gitarą, taip niekada taip groti ir neišmokau. Fantastika, Rokai, ačiū jums. Ačiū. Taip, o kiek tu laiko, Rokai, groji gitarą? Nu ką, čia pasakys, nuo 7 metų, tai čia išeina kokie 5 metai. 5 metai. Tai aš manau, kad dar po kokių 3 metų tu grosi iš viso, be jokių strigimų, be nieko. Ir mūsų sprendimas yra štai toks. Inga. Taip. Justas. Taip. Tu turi 3, taip, keliauji kitą etapą.